Pala, vienas, dvi, davai. Lemba, nu geras šitas. Ne, čia taip, tai čia 10 sekundžių čia neįmanoma. Evaldė to, biškai, aikštė greičiumos, tai ne? Ne, nu aikštė, tai su kamuoliu, žinai. Nu, važiuojam, davai. Žodžiu, šaudo tinklais tokiais. Žmogus svaras? Ramiai, jau žiūri tokius. Tai čia tokį, tai visi. Gerai, važiuojam. Va čia va yra dalykas ir toks yra filmas su kažkiek tokių, ta prasme... 12 kėdžių? Nu jo. Gerai, gerai, tada aš kažkaip manuojau tą kuždą, kad reikia čia. Žodžiu, yra du durneliai tokie. Bukas ir bukėsis. Taip, tokie du mes va. Geležinis žmogus, ne geležinis žmogus, tai filmas, bet net... Kokia frazė buvo? I'll be back, blemba, nu, yeah. Tai čia ne geležinis žmogus? Ne. I'll be back, jisai sako I'll be back. Tai nu, iš to filmo. Arnoldas Švarcingeris, ja. Kokio filmo? Tai gal Terminatorius? Gal. Labai net, nėra tau. Ne, kaip, šiaip galėtum sugalvoti, bet va, kaip toks labai greitai sekundžių reikalas. Žiūrėk, va... žiūrėk, mokytis. Na, davai. Važiuojam, dabar aš kažkaip mano jautėlė va čia, ne? Kur kovoja tokia gyvūnas, toks gyvūnas. Filmukas, multikas. Kovotojas? Jo, storas. Nu, biškai kaip tu dadėjai. Juoda, balta. Kung fu panda? Tikrai taip, evo. Vaikai žaidžia su jais ir toks filmas yra. Iš Šešlų istorija? Gerai, galvoju šitą. Mašinos lenktyniauja, multikos. Ratai. Nu jo, taip. Ačiū. Malonu buvo.